Labas vakaras, mėly BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Sveikinimai be abejo visiems visų pirma su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena, su vasario 16-ąją. Beniušis. Jo žaidimas nugara ir Šarūnas Beniušis labai aktyvus rungtynių pradžioje. Varnas kyla aukštai ir Martino Varna gali nešti labai daug. Stankevičius iš trijų taškų zonos ir čia be abejo. Kauskas. Parvisas ten laisvas buvo, iš ties kampe kamulio negauna, tačiau erdvės ir po krepšių, kur nemažai, broko nemažai klaidų. Daro šeimininkai. Sabeckis 2+1. Dabar jie Zahore. Želenas Vašingtonas dabar prieš jį. O čia Izaijas Osbornas iš trijų taškų zonos. Nepalinkė kamulio. Sabeckis. Dar vienas Donato Sabeckio tritaškai šiandien iki Šarūno Beniušio. Arčiau krepšio. Parvisas bandė gelbėti ataką tolimų metimų. To jam padaryti nepavyksta. Mangas ir Varnas dalijasi kamuoliu. Varnas pusėje Runkauskas. Čia jau gera proga metimui buvo iš trijų taškų zonos. Runkauskas nepataiko. Pekovičiui pritrūksta šiek tiek koncentracijos. Savo rankose. Niukirkas iš trijų taškų zonos. Bingo, 3 taškai ir pasiekė tikslą, kalbant apie Šiaulių komandą. Runkauskas, labai aukšta trajektorija ir tai yra 3 taškai su pražanga. Praėjusiame sezone padėjęs Gargždams pakilti į Lietuvos krepšinio lygą, laiminti NKL pirmenybės, o čia į viršų kirtės varžovui. Rizikingas, labai rizikingas, turbūt čia perdavimas. Pekovičių kamuolys pasiekė, išgelbėt ataka. Priminsiu, per pirmąją rungtynų dalį vos sykį suklydo Šiauliai, o Martynas Varnas. Pekovičius. Perdavimas Varnui ir Martynas Varnas. Andino Jacksonas apvagė dabar Urboną. Ir garžtai pyra karjeros rekordą. Na, 39 naudingumo balai buvo surinkti prieš Alytaus Wolves. Kodėl 3 sekundės ir 70-osios šiai. Šiaulių komandos atakai. Zahore tiek laiko užtenka per akis. Tvarkosi baudos aikštelėje labai, nuo svarbios varžovo atakos apsigina Šiauliai, Danusevičius 3 taškai ir kokiesliai. Osbornas greitai perėna į varžovo aikštės pusę. Gargždai iš Šarūnas Kauskui. 8 sekundės Gargždų ekipos atakai. Vašingtonas iš trijų taškų zonos ir iš Šiaulių prieš Šerminas Urbutis. Vėl žaidžia Osbornas ir 2 taškai. 10 sekundžių Osborno rankose kamuolys. Izaijas Osbornas, vienas prieš vieną. Žingsnių nėra, Osbornas netikslus metimas. Danusevičius atkovoja kamuolį, dar 1 porą sekundžių turi Šiauliai. Sabeckis. Pratesimas. Niukirkas. Daug minučių, daug veiksmo, daug veiksme dalyvauja Niukirkas. Situacija atrodo, kad tikrai artėja prie. Dar vienos pergalės Lietuvos krepšinio lygoje. Radiniai Parvisas meigė 30. 8 taškai. Mangas. Pekovičius iš 3 taškų zonos. Yra. Yra 3 taškai. Greitos rezultatyvas. Atsarginių žaidėjų solelis jau pasiruošė švesti. Ir Gargždai iškovoja pergalę varžovų teritorijoje. Iškovoja nugalėdami Šiaulių klubą.